Nu ką, sveiki inkilo žiūrovai, sėdžiu su barike, važiuosiu pasižiūrėti pirmą vilkiką. Čia pasiskambinau, netoli namų man čia yra visai viską. Tai jaučiuosi dabar kaip moteris eidama pirkti bato. Dar net nepirkti, o pasižiūrėti. Čia dar įdomiau turbūt. Čia dabar pirmas kartas, kai džiaugiuosi, antras kartas bus, kai, nu dar neperku aišku, bet kai pardavinėsi. Tai čia bus antras kartas. Va, tai nieko, važiuosiu, pabandysiu gal pafilmuoti, kas ten gero, ką čia žiūriu. Nežinau, ten leis filmuoti, neleis, kaip ten gal kažką pašnekės, papasakot leis šitas, papasakos pats pardavėjas ką nors, bet nežinau, pažiūrėsim. Tai jeigu neleis, tai neleis, tada šiaip papasakos. O jeigu taip, tai bus labai įdomu. Keli vilkikai tokie patys yra, galėsiu apžiūrėti, pasirinkti. Tai va, varau. Nu va, atvažiavau jau prie vietos. Nepasakau, ko aišku svarbiausia, kokį vilkiką atvažiavau žiūrėti. Tai čia yra 5 Volvo vienetai, 5 vilkikai. Euro 5, EEV dar klasas, čia reiškia, kad tarpinė tarp Euro 5 ir Euro 6. Kai kur kelių mokesčiai yra kaip Euro 6 skaičiuojame. Va, kodėl Volvo Euro 5, tai man atrodo čia šiaip vienas iš geriausių modelių yra. Jis aišku išlent man iš biudžeto šiek tiek negu planavau, bet čia jeigu gerai gausis viskas, visgi nebrokysiu šitą variantą, tai aišku pažiūrėsiu ir kitus. Va, tai 5 vienetai yra, iš kurių galima išsirinkti, tai galim bus geresnį, kuris labiau patiks. Va, tai dar kodėl tas tokia Volvo, aš su tokia pačia Volvo pradėjau furisto karjerą, irgi 13 metų. 13 metų antros pusės jau. Paskutinis FH3 modelio jau paskutinės dienos, skaitykim. Po to išėjau FH4, toks kaip aš prieš tai Girtekai dirbau. Toks naujesnis tas, bet jie jau turi daugiau problemų su elektronika ir taip toliau, tai daugiau priežiūros reikia. Daug kas sako, kad Euro 5 šitas yra geresnis negu tos naujos. Nu tiek, kad aišku senas jau, žinai, pavažiavusios šiek tiek. Bet nieko, tai žiūrėsim. Naujos vis tiek dar neįpirksi, bet aišku, planuose lieka viskas. Tai va, tai eisiu susitikti su žmogum, nežinau, duos pasifilmuosim, nepasifilmuosim. Jeigu ne, tai papasakosim. Tai kol kas varau. Nu ką, atvažiavau pažiūrėti savo lastačko. Jų čia pasirodo yra 12 vienodų, o ne 5, kaip galvojau. Tai, nu, iš tikrųjų, va, jau buvo apie jas apžiūrėjau, tai vizualinis stovis tikrai labai neblogas. Iš minusų, nu, tai galbūt padangas gal reikėtų pasikeisti, bet, nu, ne didžiausia čia problema. Šiaip ganėtinai malonus aptarnavimas. Netoks kaip didelė dalis perikūpų, kaip vadinamų. Čia turbūt ašies apkrovos daviklį rodo pagal baros nustatai. Jeigu nėra įdėto elektroninių, tai pagal tokį gali nustatyti, kiek ant ašies turi svorio. Va, nu čia turi truputį šitas, tarkim, rūdžių ant rėmo, bet nėra, kad itin daug būtų. Va, dideli bakai. Čia yra standartinis vilkikas, ne mėginis. Būtent žiūrėjau standartinis, kad būtų. Mėginiai yra mažesniais ratais ir žemesnių rėmų. Tai galima užsidėti aukštesnę priekabą. Tai gaunasi, ką išloši, tai išloši vidaus priekabos aukščio. Bet praloši to, kad yra brangesnės padangos priekabos, jos labai plačios, ten 4,45 pločio, man atrodo. Nu kaip, ne labai brangios, bet brangesnės. Tai platesnės, mažesnė diametrą. Tai kas fiziką mokėtės, tai mažesnis diametras, tai blogiau rieda, didesnis kuro sąnaudos. Kaži ar kas mokau, jeigu reikia gal specifinių krovinių gauti kažkokių, tai kad tikrai apsimokėtų į tai investuoti. Va, tai gal geriau yra didesni ratai, pigesnės padangos, geresnė ekonomija. Ir užteks tų 40 cm, kad mažiau bus. Nieko baisaus.
Tai va, apsižiūrėsi, sakė, apsižiūrėt, kurie patinka maždaug, tai išsirinkti. Iš 12 tikrai galima kažką išsirinkti. Va, tai pasivaikščiosiu, pažiūrėsiu dabar. Pažiūrėsiu, kiek čia jie skiriasi. Va, vienas, tarkim, turi tokį kuro bako apsaugą. Vienų biški padangas geresnis, kitų blogesnis. Šiaip gerai pirkti yra iš tokių, čia garantuotai buvo didelė įmonė, keitė parką greičiausiai. Tai nebus taip, kad dėl to, kad kažkokią tai gedimą turi ar kažką, ateina laikas ir keičia parką, planuoja. Tai daug saugiau yra mano akim pirkti, negu kaip iš manęs, kad bus pirkti. Tai va, tai kol kas tiek, einu pasivaikščiosiu, pažiūrinėsiu. Einant, va, matas tokie va defektukai, biškiai apibrozdinta. Aišku, ne naują perku. Bet geriau tokia, negu visą perdažytą, perkšpakliuotą ir nežinai, kokia buvo daužta. Tai man čia nematau tragedijos. Šitos, pavyzdžiui, kažkaip labai naujai atrodo faras, tai gal keistas buvo. Arba gal šiaip apoliruotos. Šita va tokia mutnos. Šitos tokios skaidrės, gražios, su linzėm. Tai čia gal net ir ksenonai yra. Būtų gerai, nes Euro 5 buvo labai prastos šviesos, vienas iš minusų. Va. Einu toliau žiūrėti. Nu, visi ganėtinai panašios būklės techninės. Vat, žiūriu padangos, vienų plikesnės, kitų geresnės. Bet modeliai tie patys. Va, tai dar kelias liko apžiūrėti. Kol kas visas užrakintas. Po to žiūrėsiu gal į vidų pažiūrėti, kas vidų gero, kaip salonas, kaip inkilai. Va, tai judam toliau. Čia vieną atidarytą radau, kažkai čia tikrai Neptūno mineralinis ar kas. Čia matyt furistai paliko. Nu ką, įlipau į inkilą vieną, apsižiūrėt, kaip vidus, šiaip visai neblogai čia išpiderasinta. Nusimovo kėdus, kad nepritepliuot su batais. Čia toks va odinis matrasas. Šiaip salons pakankamai tvarkings. Negalėčiau pasakyti, kad nujuotas labai būtų. Čia Euro 5 atlyga yra. Šitą dangtelę, kabliuks. Dažnai sulūžęs. Reikia labai atsargiai su juo. Kaip čia padaryti, kad ne aš sulaužyčiau. Paliksiu taip kol kas geriau. Čia visokios pantutės. Šiaip tikrai nenujuotas nei sėdynės, tai nieko, taip atrodo pakankamai normaliai. Nors iš kitos pusės taip važiuoju, ko nėra, tai porankį. Nežinau, yra galimybė, o čia kaip visada visuose nėra atlenkimo. Nulaužytas nuo sėdynės. Čia silpna vieta. Ir nuo vienos, ir ant kitos nėra. Liukas tai paprastas, nėra ten jokių nėra kondiškės, taip toliau. Čia aišku minusas. Nežinau, aišku, kiek naudos iš tas kondiškės stovėjimo. Sako, akumą vis tiek nusodin. Ir vis tiek už 4 valandų reikia užvedinėti mašiną. Taip. Vėl nežinau. Nu, vieną apžiūrėjau. Pažiūrim gal šaldytuvą. Kad būtų aišku, ką jie furistai. Šaldytuvas, yra. Gal net veikiantis. Gali būti akums nusėdęs. Seniai stovintis. Va, bet aišku, prieš perkant jau reiks pasitikrinti, jeigu neveikiantis, tai šaldytuvai šiaip brangus gal 500 eurų kainuoja. Tai tokius dalykus reikia pasižiūrėti. Pavyzdžiui, čia su izoliacija sulaužyta. Čia vas dėžikė. Šiaip iš tikrųjų kabina mažai skiriasi nuo 6 Volvo. Kažkur čia sunkiai atsidaro spalniks. Nelaužysiu. Pasižiūrėsiu. Va, tai šiaip mažai skiriasi. Dizainų panelė pagrindė skiriasi ir panelė. O čia, va, pažiūrėjau, šita dalis tai visa tokia pat. Pilnai galiu atsistuoti, va. Va čia mano akių lygis.
Dar kokia iki metro, nu jeigu kas 2 metrinis, tai jau susilenkti reikės, man tai nereikia. Čia kokia 1,85 m dar turbūt jau plaukais liestų. Įlindau į dar vieną. Šita tai netokia graži, kaip ana buvo. Čia šaldytuvas neįlenda kažko iki galo. Nu, matrasas toks. Čia irgi sulūžusios sėdinių šitie padaryti ant zateškių, bet čia jau nesitikiu rasti. Greičiausiai rūkama buvo, nes nugeltusios lubos. Bet šitos geresnės padangas, kas turbūt brangiau yra negu čia visi tie skudurai. Šiaip išorinis vaizdas daug geresnis. Va, tai aišku reiktų tikrinti. Čia racija yra įdėta dar. Va, tai. Einu dar žiūrėti, dar kelias liko, tai pažiūrėsiu. Čia va šitos pačios padangos daug geresnės negu anos. Bet posparnių pavyzdžiui nėra, tai reiktų užsidėti posparnius. Jeigu vien su vilkiku važiuoti, nes gali nuboduoti. Nes akmenys gali pakliūti į šitą. Aš kaip Norbė nevažiuosiu su traktorium, liksi be teisių. Va, kas dar. Priekis matau irgi ant pagalvių kilnojas. Yra pagalvės ten. Tai tas irgi pridėt komfortą ir šiaip patogumą. Šiaip gali pakelti. Na, čia šiek tiek rūdžių židinių yra ant šito daugiau. Reiks aišku pažiūrėti, kaip ten detaliau, kaip šitą atrodo. Jeigu jau šitą tiktų, pavyzdžiui, tai reiktų išsamiau ją apžiūrėti. Atsidariau kapotą. Čia turbūt buvo mažas vairuotojas, kur nepasiekė kapotą užsidaryti po to, tai dirželį prisirišo. Mažai antifrizą, tas man nelabai patinka. Aišku, šiaip atrodo gan tvarkingai. Motorą aišku gerai nematau, bet dar palandžiasi. Čia skystis. Tapalą pasimatuosiu, pažiūrėsiu, ar yra. Vienam iš jų matavau, tai buvo tapalo normaliai. Va, tai šitas variantas visai nieko atrodo. Tik salonas biški labiau nujuots. O šiaip iš išorės techninė būklė. Na, jeigu nebus perkaitins motors, tai gerai. Tepalų va tokį va šiupą turim fūrai. Dar traukiu. Aišku, reiktų prilaikyti, kad neišsitepaluočiau. Nes čia trosas minkštas. Dar. Bet jau prie galo. Žodžiu, turi maksimumą tepalų, netgi gal neseniai keisti buvo, nes dar tokia spalva turi. Biškį žirmatomą. Tai šiaip tai gan visai neblogai šitas variantas. Nusifotkinau dar kėbulo numerį. Va. Tai dar kas svarbu yra ašių apkrovas. Pavyzdžiui, kai kurių Skanijų, pavyzdžiui, būna 7100 ant priekinės, čia 7500 kg, tai realiai daugiau kraut gali, tai tas yra gerai. Volvo privalumus prieš Skaniją, pavyzdžiui, toks va yra. Gali daugiau ašis krauti. Nu, kas iš minusų, tai nusėdęs akumas, bet atneš boosterį, prikursim. Ir turėtų būti gerai viskas. Čia akumus, jeigu ką, tai nieko čia baisaus pasikeisiu, jeigu bus gatavi. Svarbu, kad šiaip būtų gerai viskas. Nu va, užsikūriau inkilą. Žiūriu, ką čia rodo, 905 durido. Kuro mažai, klaidų jokių nemeta. Tepalas slėgis gerai. Oro ant žalio jau papumpavo, jau vožtuvėlis suveikia. Ką čia dar turim? Sakė, galim pavažiuoti biškį ratuką prasuk čia po aikštelę. Tai biškį pravažiuosi, pažiūrėsim, kaip čia atrodo. Kol kas pagal motorą tai gražiai. Dirb viskas, neturiu kažkokių tai pastebėjimų ar priekaištų. Nu ką, apsižiūrėjau, pravažiavau. Malonu buvo prisiminti Vilkiką, kaip važiuoju. Vėl
biškį ir priprasti reikia, kad kaip su priekaba iš viso bus po tokios pertraukos, tikrai jau skirstis turbūt. Va, tai šiaip viskas veikia, nieko kažkokių tai klaidų nėra, ant šito važiuoja gerai, stabdo, greitėja, aerol veikia, dėžė normaliai perjunginėja, gazas jautrus, nu viskas kaip ir fainiai. Nieko tokio kažko, už ko galėčiau užkipti, kad apart to, kad, nu, šiek tiek salonas padėvėtas, bet kai mašina 950 tūkstančių, tai nieko nustabaus, kad pavažiuotų biškį. Va, tai. Bet šiaip tokiu pirmu savo, sakoma, apžiūro patenkintas esu, nėra jokių. Reikės ir pigesnės, aišku, variantus pažiūrėti, čia kainuoja 20 750 eurų, plus PVMs, tai iš viso gausi 624, 25, bet iš esmės tai visai gerai atrodo. Va, tai, nu, pasižiūrėsim, kaip pigesnės atrodo, ar net šoks fantazija nuo pigesnių. Tai va, tai pasirinkimo čia yra. Šitas variantas buvo neblogas. Ai, čia dar visi galvojat, kad balandžio 1 pokštas čia buvo viskas. Tai jūs labai pigus esat, kas patikėjot tom, kad balandžio 1 pokštas, nes, ką aš sakau, čia niekas nejuokauja, čia rimtas kanalas yra. Va, tai niekas čia nepokštauja, čia viskas yra kaip ir, viskas tikra. Tai va, tikiuosi patiko šiokia tokia apžvalgėlė, kas svarbu, į ką atkreipi dėmesį. Čia jeigu dar važiuočiau pirkti jos, tai dar atsivaryčiau, reiktų žmogų susirast, kuris man padėtų dar ir kompą pasijungti, ir taip toliau, ir pažiūrėtų, kaip ten kas atrodo. Iš vidurinės pusės kabina pakeltų, apžiūrėtų, ar nėra kažkokių tai dalykų, kurie keltų aliarmą, dėl kurių, nu, kaip sakoma, raudonų vėliavų, dėl kurių pirkti negalima būtų. Tai būtų malonu, kad atsirastų toks žmogus, galėtume būtent šitą dalyką apžiūrėti dar kartą. Tai va, ačiū už dėmesį. Geros dienos visiems.